ką mums vasarą duos, mes rods numanyt negalim. Bet tu jau žinai, kiek mums reikės su rokadas. Mes, glupi daiktai, nišmanom tavo davadą, ir tavo mislis neigiai bedugniai mums pasirodo, kad mes kartais per giliai pasidrasinę žiūrim. Taigi, tetutė, toliau su škožna reikala mūsų, rūpik tėviškai, nes vėl jau vasara rasis, ir mes vėliai ant laukų trusinėdami vargsim.